Sveiki, sveiki, sveiki. Jeigu žiūrėjote pirmą dalį, labai malonu, kad sugrįžote pasižiūrėti antrą ir sužinoti apie tai daugiau. Jei to video dar nematėte, nepamirškite pasižiūrėti vėliau arba dabar ir sugrįžti vėl čia. Taigi, šiandien panagrinėsime liudininko efekto priežastis. Ir sužinosime, kodėl mes linkę suteikti mažiau pagalbos kitiems, kai aplinkui yra daugiau liudininkų. Dabar įsivaizduokite, esate jūs vidury miesto centro, kur yra aplinkui labai daug žmonių, gyvenimas verda, busy. Ir staiga tampate nusikaltimo auka arba tiesiog nekaip pasijaučiate ir galbūt nualpstate. Tikriausiai tikėsitės, kad visi tuoj puls jums padėti, nes kuo daugiau žmonių, tuo greičiau sulauksite pagalbos. Taip sako mūsų logika. Bet psichologai teigia, jog tai netiesa. Sunku patikėti, ar ne. Taigi liudininko efektas yra socialinės psichologijos teorija, kuri teigia, jog tikimybė padėti kitam asmeniui esančiam kritinėje situacijoje gerokai sumažėja, jei yra aplinkui daugiau kitų liudininkų. Šios teorijos pasekmės ištyrė įvairiausi mokslininkai, psichologai. Tačiau pradinis susidomėjimas iškilo po Kitty Genovese žmogžudystės įvykusios 1964 metais. Apie šią bylą galite pasiklausyti pirmoje dalyje. Psichologai tyrė liudininko efektą, Latane ir Darley 1970 metais nustatė 3 skirtingus psichologinius procesus, kurie gali užkirsti kelią pašaliniam asmeniui padėti nelaimės ištiktam kitam žmogui. Pirmas yra atsakomybės klaida, antras pasmerkimo įvertinimas, tai yra baimė būti viešai teisiamam, ir trečias pliuralistinis neišmanymas, kas yra tendencija remtis kitų žmonių reakcijomis esant dviprasmiškoje situacijoje. Per daug nesigilinsime į mokslinius terminus, į mokslinę kalbą, bet kalbėsime apie tai visiems suprantama paprasta kalba, viską tiesiog bendrai sudėjus. Taigi, pirmiausia, pažiūrėkime į šitą socialinį eksperimentą. Liverpool Street Station in London, a busy thoroughfare for commuters. Unknown to these passers-by, Peter is an actor. As part of an experiment on bystander apathy, he's pretending to be ill. Help. How long before he gets help? Please, somebody. Help me, sir. Please help me. Helping would be inconvenient or even risky. He lies there for more than 20 minutes and no one raises an eyebrow. Please, somebody help me. Kai tokioje kritinėje situacijoje yra daugiau kaip vienas liudininkas, jų asmeninė atsakomybės jausmas žymiai sumažėja. Jis yra tarsi pasidalinamas su visa grupe. Atsiranda šie 3 įdomus faktoriai. Pirma, moralinė pareiga padėti tenka ne tik vienam asmeniui, bet ir visai grupiai, kuri yra nepaprastosios padėties liudininkė. Antra, kaltė dėl to, kad nepadėjo, tampa bendra tarp visų, o ne tik vieno asmens. Trečia, tikėjimas, kad kitas pašalinis asmuo grupėje pasiūlys pagalbą. Žmonės yra mažiau linkę įsikišti, jei mano, kad incidentas nereikalauja jų asmeninės atsakomybės. Mes grupėse nenorime atrodyti paranojiški, todėl apsimetam, kad esame ramūs ir galų gale nesikišame į tokią situaciją. Kita priežastis, dėl kurios žmonės nesikiša į tokias situacijas, yra baimė. Baimė, jog bus teisiami ir smerkiami kitų pašalinių asmenų. Baimė, jog siūloma pagalba yra nepageidaujama. Baimė, kad susidurs su teisinėmis pasekmėmis, jei kartais padedant bus padaryta žala. Ar tiesiog baimė, jog žmogus neturi tinkamų įgūdžių padėti kitam ir kiti tai gali padaryti geriau. Yra dar tokia baimė, kai žmonės bijo, jog kiti pagalvos, kad aš esu šitos situacijos kaltininkas. Jeigu, pavyzdžiui, ką nors užpuolė ir padūrė gatvėje, jeigu aš pulsiu padėti jam, kiti galbūt galvos, kad aš buvau ta užpuolikė.
Trečia priežastis yra, kai tam tikroje situacijoje mes pradedame stebėti ir vertinti kitų žmonių reakcijas ir pagal tai nusprendžiame, kaip mums elgtis. Jeigu niekas kitam sukniubusiam žmogui nepadeda, tai ir man nereikia jam padėti. Another actor takes Peter's place. How long before she receives help? Four minutes later, and 34 people have passed without stopping. Well, people don't really want to know. They just haven't got the time. Well, they have got the time, they just don't want to get involved. Unwittingly, these strangers have silently formed a temporary group with a rule: don't get involved. They're afraid to stand out from the crowd and won't take action if no one else does. This woman has clearly spotted Ruth, but she conforms to the rule and does nothing. Pamatę tokią situaciją, mes tarsi viduje suskylame. Turėtume kažką daryti. Kodėl niekas nieko nedaro? Kodėl niekas nepadeda šitam žmogui? Tačiau, jei nors vienas žmogus pradės veikti, tikimybė, kad prisijungs kiti, dramatiškai išauga. Watch what happens, though, when someone else helps. You alright? You alright? Yes, thank you. Sure, you look a bit clicky, you know what I mean? She suddenly finds herself in a different group with a new rule: to help. You want to sit up? You alright, yeah. Yes, you are. First I thought she was dead. Then I sort of checked to see if she was breathing or not. And I looked around and I couldn't believe that no one had noticed her because there was a bloke sat there just absorbed in reading a newspaper. Dabar pasižiūrėkime į kitą socialinį eksperimentą, kuris vadinasi dūmų arba garų eksperimentu. Šitas eksperimentas buvo vienas iš pirmųjų tokio tipo eksperimentų, kurios atliko Latanė ir Darly. Jie paprašė dalyvių sėdėti vieniems kambaryje ir užpildyti klausimyną. Kaip matome, moteris sėdi pati viena kambaryje ir pastebėjo, kad kažkas yra ne taip. Atsakomybė krenta ant jos pečių ir ji jaučia, kad turi kažką daryti. Ji nieko nelaukdama eina pranešti apie tai kitiems. Kita situacija, kai yra daugiau žmonių kambaryje ir jie yra aktoriai. Dabar vėl pradeda dūmai veržtis į kambarį. Ir moteris staiga atkreipė į tai dėmesį, kad kažkas negerai, bet žiūrėkite, pradeda žiūrėti kitus, stebėti, kaip kiti tai reaguoja. Jie nežino, kad šitie asmenys yra aktoriai ir jie specialiai nekreipia į tai dėmesio ir nerodo jokių nerimo ženklų. Kaip matome, moteris jaučiasi nejaukiai, nes tarsi žino, kad turi kažką daryti, bet bijo išsiskirti iš minios. Praėjo jau daugiau kaip 5 minutės ir moteris vis tiek žiūri tos dūmus ir galvoja, konfliktuoja viduje su savimi. Įdomu, ką jinai apie tai dabar galvoja, ką jinai iš tikrųjų galvoja, ką daryti. Kaip įdomu žiūrėti, kas jai trukdo atsistoti ir pasakyti, hei, ar nors vienas iš jūsų čia atkreips dėmesį į šitą situaciją ar ne. Ir matome, kad visą tą laiką, kol ji prasidėjo šitame kambaryje, ji tiesiog nieko nedarė. Kitas labai svarbus dalykas, kurį reikia paminėti, yra atsakomybės laipsnis, kurį mes jaučiame tam tikroms žmonių grupėms. This time, Peter's dressed as a respectable gentleman. Now that his dress is in keeping with those around him, how long before he's rescued? Hello, sir. How are you today? I'm all right. 6 seconds. She even calls him sir, and suddenly everyone's a good Samaritan. Do you suffer from epilepsy? No. Why you're lying on the floor in the rain? Because he's part of the right group. Everyone wants to help. I would just hate to be in his position of feeling ill and nobody helping and walking past, so I'd just like to check that he was okay. And I thought, well, it's wet, so he must really be ill because he's going to ruin his suit anyway. Taigi pastebėjome, jog pagalbos suteikimas šiuose 3 atvejuose yra labai skirtingas.
Kodėl? Latanya ir Darli apibūdino 3 atsakomybės laipsnio priežastis. Pirma yra ta, kad žmonės padaro prielaidą, ar kitas žmogus nusipelnė jų pagalbos ar ne. Antra yra praeivio gebėjimas suteikti kitam tą pagalbą. Ir trečias yra ryšys tarp pašalinio asmens ir asmens, kuriam reikia tos pagalbos. Taigi pirmuoju atveju vyras gulėjo nekaip apsirengęs, būdamas tokioje vietoje, aiškiai prašydamas padėti. Galbūt kiti pamanė, jog tai benamis ar girtas, kuriam pagalbos suteikti niekas neišdrįso. Galbūt buvo padaryta prielaida, kad jo socialinis sluoksnis nevertas pagalbos ir prie jo artintis buvo pavojinga. Ir Peteris nesulaukė jokio dėmesio, pragulėjęs ant žemės 20 minučių. Antru atveju buvo moteris, apsirengusi šiek tiek geriau, netrodė kaip benamė ir dar yra moteris. Taigi rizikos lygis sumažėja aplinkinių atžvilgių. Po 4,5 minutės kažkas nusprendė veikti ir tai pritraukė kitų susirūpinusių dėmesį. Na ir paskutiniu atveju aukšto socialinio sluoksnio vyras susilaukė pagalbos per 6 sekundės, nes aplinkiniai su juo pajautė daug artimesnį ryšį, susitapatino su juo tarsi ir suteikė jam nusipelniusio jo pagalbos statusą. Dabar pabaigai pažvelgime į 5 etapų modelį, kurį suformulavo Latanya ir Darli. Pirma, praeivis turi pastebėti, kad kažkas yra negerai. Antra, pašalinis asmuo turi apibrėžti šią situaciją kaip ekstremalią situaciją. Trečia, pašalinis asmuo turi įvertinti, kaip asmeniškai jie jaučiasi atsakingi. Pašalinis asmuo turi nuspręsti, kaip geriausiai pasiūlyti tą pagalbą. Ir paskutinis yra, pašalinis asmuo turi imtis veiksmų dėl šio sprendimo. Ačiū labai, kad žiūrėjote ir palaikote mano kanalą. Jeigu dar neužsiprenumeravote, prašau, tai padarykite ir padėkite šiam kanalui augti ir kad daugiau žmonių apie jį sužinotų.